tai pagalvojau. Bet tau aiškinti paprasčiau. Tarkim, šitas biškiukas yra žmogaus organizmas, ar ne? O čia yra rūkštė ten, kai atsiranda žmogaus organizmas ne tik va maisto, užsukštų oro ir streso. O čia šarminė terpė. Ji valo žmogaus organizmą ir mašina rūkštę. O šarminis yra koks vanduo? Akvilė. Teisingai, šaunuoliai. Vanduo akvilė. Natūraliai šarminis.